you're not okay. I look into your eyes and see you fade away. No, we're not the same. It's like we're on two sides of the Milky Way. Somehow we got used to the problems. Baby, we got used to falling. I'm tired of feeling blue when I lose myself to love. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath. Yeah, I just wanna lose my breath. When I look at you. Yeah, I just wanna lose my breath. When I look at you. Bičas nuvirto nuo motorolerio. Lėtesnis atvejis. Ne, jau ne bičas, o dedulė. Nu ką, palieko Sandang Barang miestą, kuris yra nedidukas. Ir dabar ramiai puškuoju. Kilsime viršų. Šiandien nemažai kilimo, štai va tokiu keliuku. Tai matysim, kaip seksis. Bet daugiausiai šitas keliukas eis per va tokį miškelį, džiunglės, tai visai gerai. Gal bus daugiau pavėsiuko, kuris iš tiesų labai įtakoja tavo minimą į kalnus. Nes kai saulė, tai atrodo iš viso, iš tavęs iščiulpia visą gyvastį. O kai va džiunglės, biški to gaivesnio oro paduoda, visai neblogai, tai matysim. Kiek čia saulė, kiek džiunglėmis minsim. Kylam. Čia aplinkui atsiveriau tokie kalniukai, vaizdai. Vienas kitas kriokliukas. Smulkesnis. Teka. Nu ką, reikia užkilt. Paskui kažkur gal pavalgysim. Atsipūsim. Nu, kažkaip kol kas nesunkiai judu, net nebuvo ne kartą 10%. O jau ką, sukilau beveik 600 metrų. Per 17 kilų, nes pirmieji 10 tai buvo lyguma. Tai baigsis kalniukas ir apie 400 metrų žemyn. Bet prieš tą reikia pavalgyti. Jo, va toj, kur bus posūkis į kairę, ten leisiuos nemažai. Jo, tai iš tiesų tas sukilimas labai priklauso nuo to kelio laipsniškumo. Ar yra staigių po 15-18% įkalnių, ar viskas palengva po 4, po 7. Tai šiuo atveju palengva.
Tik tais kelias prastas, toksai labai daug kur duobėtas, pasidaužai. Bet iš kitos pusės nėra taip nuobodu važiuoti. Pavinguriuoji, paieškoji kur vietoj, kur nesudaužyt dviračio. Biški pasikalatoji, automatiškai greitis pakrenta. Bet nu į kalną kur tu čia priskubėsi? Ne Tour de France čionais. Nors iš kitos pusės būtų įdomu dabar, prasme jaučiu, kad mano būklė kaip kelioniai dviračių, tai turbūt viena geriausia. Nu dabar kelionės pabaiga. Nu visą laiką tai būna į kelionės pabaigą. Labai prasme jau pasiekė tą savo geriausią formą ištvermės. Tai būtų įdomu pasaulinius maršrutus, ta prasme kažkokius sunkiausius sukilimus padaryti, įveikti. Aišku, ne greičiai, aš ne sprinteris, bet taip tiesiog išbandyti savo jėgas. Aišku, kaimyniau Dalsnyba, prieš 3 metus Norvegijai, 21 km distancija ir 1,5 km sukilimas. Tai tas kalnas, jei neklystu, tai yra, man atrodo, gal net top 10 iš tų tokių vienų sunkiausių. Jo, kad tikrai top kažkokiam yra, tai faktas, tik nežinau, kelintoj vietoj Dalsnybos kalnas Norvegijoje, galit paguglint. Na, tuo metu, kai minėjau Dalsnybą, buvo iššūkis praminti be sustojimo. Visus 21 km, jie 1,5 km aukšti, tai ten gavosi 1,5 km sukilimas ir gal ten 50 metrų nusileidimas. Na, žodžiu, kad realiai vieni viršų. Tai tuo metu buvo 3:17, bagažo panašiai, gal biški mažiau. Įdomu, kaip dabar minčiau į tą kalną. Lema. Nu, čia jau prasideda nusileidimas, tai ieškau kur pavalgyti ir pasikrauti spidometro, nes jau spidometrė tik tais 8-5%. Vienas iš pagrindinių minusų man spidometro šito Garmino. Kad negali įvesti total kilometrų. Tai pavyzdžiui, kame aš turėjau problemą Skandinavijos kelionė, kai man Sigma nusprogo po 7000 kilometrų. Jo, maždaug, tiesiog viena tokia linija, kaip žinot, kai sustoja širdis ir pip, ir tokia grinai linija ir atsirado spidometrą pas mane. Tai, okei, aš galvojau, nu reik nuo spidometro, bet būtų žiauri fainai tuos visus senus kilometrus, kuriuos aš surinkau per 4 mėnesius ar kiek ten, susivesti į naują spidometrą. Ir aš, kai nusipirkau Vado M7, tą buvo įmanoma pasidaryti, man atrodo, net ir sukilimo, kiek bendrai esi padaręs, ir tam atrodo buvo galima įsivesti į naują spidometrą. Tai žodžiu, viskas susivedžiau ir toliau tiesiog kelionė ir toliau viskas skaičiavosi. O vat Garminė, kiek mačiau, kiek supratau, tai nėra tokios opcijos. Tai jeigu kažkas ir atsitiktų šitam Garminui ir norėčiau kitą Garminą įsidėti, pasijungti, jau negalėčiau susivesti senų duomenų iš praeito sugedusio ir tęs toliau ir skaičiuoti sėkmingai toliau kitus kilometrus. Viskas vėl nuo nulio prasidėtų, tai čia toksai, man tai gan svarbus faktorius šitas buvo. Tai man Vado spidometrai iš tiesų patinka. Bet Garminas irgi šiaip savo funkciškumo, tai čia jis labai geras. Aišku, kaip Garmino ambasadoris, turbūt nelabai turėčiau reklamuoti kitų brandų. Bet fuck it, ta prasme, aš mėgstu sąžiningumą. Ir net jeigu esi kažkokio produkto ambasadorius, tai nereiškia, kad kiti produktai šudini. Pats, kai būna Samsungo ambasadoriai arba atvirkščiai Apple'o, ar ten, nu, Apple'o, tarkim, ambasadoriai reklamuoja vieną, o patys naudoja kitą. Tai čia, mano atveju to nėra. Aš ambasadorius Garminą ir naudoju. Tik sakau, kad yra taip pat ir kitų gerų spidometrų su mažesnė kaina. Turn
Norėjau kažkur stot pavalgyti, bet niekur nėra. Visiškai tai tik tokios mažos krautuvėlės. Biškai atsigersim. Ir nežinau, gal praeis tas debesis, gal nepraeis. Jei nepraeis, toliau važiuosim. Nieko naujo čia man. Žodžiu, tiesių minimą nestabdau, nes čia taip užėjo lietus, o vėjo nėra, tai to debesies taip greit ir nenupūs. Eina savo. Rankos kaip sumirkusios. Nežinau, kada tai buvo. Jo, kaip senukas. Suprantat? Kai čia nais keliauji, tu principe visą laiką esi ant tos tokios išbrinkimo ribos, nes drėgmės žiauriai daug, visada, net kai ir nelyja. Tai kai dar tik prasideda lietus, tai dar daugiau tos drėgmės, tai rankos, kadangi ir taip jau būna drėgnos ir šiaip nuo tavo prakaito, tai jam tas lietus iš viso kelios minutės ir jau tokia ranka tampa. O, taip mini savo. Ir žiūri, eina skorpioniukas. Šoks panašus buvo ir mano palapinės. Eik tu savo. Tai antras kartas, kada matau skorpioną. Apskritai, ne, Indonezija antras kartas, gyvenime trečias kartas. Nes buvo dar kartas Afrikoje. Wow. Jo, toksai, ką žinau, 10 cm, 12. Savo ropoja. Gerai, hebra, labai laikau čia kamerą ant lietaus, tai nenoriu, kad sugestų. Važiuojam toliau. Ramu. Nustoja lyt. Nu, gal ir daugiau nebelis. Gal. Tai pradžiūsiu, gal ir rankos pradžiūsiu, nes dabar bėlė kaip susiraukšlė, bet jau ant tiek susiraukšlė, kad iki skausmo jau prasideda. Jau iki skausmo, bet nu, jei nelis daugiau, tai vėjukas prapūstas rankas, reikėtų apdžiūti. Nu štai, čia nais kažkur radau pavalgyti. Staliukų, nes šiaip daug kur yra kaip ir pavalgyti, bet realiai net nėra kur atsisėsti, tai tenais arba išsinešimų, arba iš jūsų toksai vienas stalas, arba daug labai žmonių prisėdė, nes kadangi lyja visą dieną, tai visi sėdi kažkur, valgo, užsidarė, atšilina, niekas, labai mažai transporto, kai lyja. Tai radau, o kur stalų yra ir dar tuščia. Tai kažką man padarys ten dvigubą porciją. Fuh. Gal biškį rankos atsigaus. Jo. Ir dabar vėl silpnai pradėjo krapnuoti, tai nežinau. Šiandien visą dieną tokia niuroka. Bet iš kitos pusės šiandien ir daug sukilimo. Beveik 1500. Tai kai tiek sukilimo, tai taip nekarštai minti yra gerai. Negu ten kept ant saulės. Nu štai gavau dvigubą porciją vištienos čionais kažkokios. Ragausim, valgysim, nes jau alkanas kaip šuo. Jau kiek po trijų, o aš dar nieko nevalgęs. Buvo apetito. Good, pavalgiau, iškart atsigavau. Arbatos plantacijos. Tik nežinau, čia žalia, juoda. Ar universali, ar vaisinė. Tikėtina, kad juoda. Pas jos populiariausia juoda. Va, kiek arbatėlių.
Tik skink lapus. Trys minutės ir jau bus tuoj šešios. Aš dar paminsiu 4 km ir viskas. Turėsiu savo sąskaitoje 70. Užtek šiandien. Sukilimo beveik 1,5 km. Pakanka. Tik tais, kad maisto kažkokių sneksų nieko neturėsiu turbūt. Tai tik tai skyšių turėsiu, gėrimukų. Nu ką darysiu? Gal dar pravažiuosiu kokį krautuvėlį. Nu, paskutiniu momentu radau tokį taškelį. Dėdulė ten su bohuriuku pardavinėjo. Tai gavau tokių guminukų. Snacks marshmallow. Paskui sausainių gavau. Tai čia jau kažkas rimčiau. Ir vaflių gavau po pakuočių tokių nedidelių. Čia labai populiaru tokiam pakuotėlėm mažom pardavinėjo visur. Ir porą spraito pasiėmiau, nors gėrimo dar turėjau iš prieš tai. Nu viskas, čionais maksimumas, ką galėjau gauti. Principe. O dabar apsistojau. Šalia krypį namo. Jo, aš kažkaip sugebu surasti tokias vietovės, bet tai pasižiūrėjau per žemėlapį. Važiuoju. Pasisukau į kairę. Žiūriu, kažkoksai akmeninis takas eina. Toks kylantis. O kaip žaibuoja. Nu ką, žinau, pradžiui palikau dvirą ten kelio. Atėjau čia, žiūriu maišai, svogūnų. Svogūnų laiškų galvutės. Sėjai, tai čia didžiulė plantacija, bet čia visko yra. Yra ir bananų, ir paprikų, visko žodžio. Tai čia va, pilnas. Pilna krūvelė tokia, paskui čia maišų pilna. Toks atrodo kaip ir ūkinis pastatas. Lyg ir žmonių nėra. Tai va, čia nusimėsiu palapinę. Rytoj gal biškį anksčiau atsikelsiu, tai nežinau, praeis čia žmonės, nepraeis, gal neišspirs. Čia aš negreitas buvau, vidutinis tik tais 10, bet nu ką, step by step, beveik 1,6. Sukilta per 7 kilų, neblogai. Toks ir buvo šiandien planas 70 km, tai viskas įgyvendinta. Bus galima paragauti sneksų, pasilsėti. O kokia pelė. Matot? Čia. Gal neįlysi palapinę? Jo, pradžiai galvau gal statyti po šito balkonu, tai būtų sausa palapinė, jeigu lytų, bet ai galvoju, ateis žmonės, neteis, o čia palapinė, tai jau geriau ant kelio, mažiau trukdysiu. Dabar truputį aukščiau esu, jau ne pakrantės lygis, 1000, truputį virš 1000 metrų, tai ir vėsiau. Biški vėsiau, tai reikės turbūt kažkokį plonesnį gal viršų užsidėti. Aišku, galėčiau iššokti lengvai, užsidengti mėgmaišį, bet tada neturiu pagalbės. O mėgmaišis žiauriai gera pagalbė, tai aišku, turiu rūbų maišą, bet jis gan kietas. Tai tiesiog turbūt užteks, nežinau net kiek laipsnių dabar. 25. Jo, tai savo ploną viršų užsimesiu. Kojinės sausas užsidėsiu. Nu ir viskas. Ir tada nedrebėsiu naktį. Tai gerai, kad per laisvadienį nebuvo tokios lietingos dienos, o tai nebūtų buvę ką veikti. Aišku, prie kranto, kad taip lytų visą dieną, nu, retas reiškinys. Kadangi aš dabar įvažiavau jau į kalnus, nutolau nuo paplūdimio, tai todėl čia į debesis ir įvažiavau tokius įstrigusius. Pakrantėse tai net nebejoju, saulė pleškina. Matysim kaip rytoj. Rytoj dar papuškosim. Bus apie 700 metrų sukilimo. Tada nusižiūrėjau ten vietelę. Bus galima palisėti vieną dieną. Ir tada jau paskutinę dieną iki Džakartos.
šiam kilu maždaug, šiam septim. Ir pagrindę leisimės Džakartą žemyn, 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 žemyn. Tai vėl į karštį, į smogą. Žodžiu, jums gero vakaro. Prisiekit už jūs ir iki rytojaus. I'm tired of feeling